pilnai pasiruošęs. Svarbiausiuose matosi. Oi, kaip delsia Vytenis Čižauskas ir už tai įbaudžia Rokas Giedraitis. Pražanga aikštės viduryje nesportinė. Na ir ką, nulis komandinių pražangų ir pati pirmoji yra nesportinė. Rokas atiduoti kamulį laisvesniems komandos draugams. Spenceris Parkeris deda kamulį iš viršaus su varžovo pražanga. Sustabdykit Utenos Juventus komandą, kuri demonstruoja ypatingai gražų žaidimą. Utenos Juventus komandos legionieriai, kol kas ne visi legionieriai pateisina viltis. Kalbama apie Spencerį Parkerį ir Aaroną Bestą, o čia koks galingas derinys žemė oras ir jį užbaigė Augusto Lima. Tačiau be abejo, apie 2% nedaug ką tekė čia šiame susitikime. Čia pirmoji pieno žvaigždžių ataka Artūras Gudaitis. Kamuolį sugrūda į lentą, o čia kitame aikštės gale Rokas Giedraitis. Pela kamuolį iš viršaus, dar vienas nuostabus Vilniaus Lietuvos ryto epizodas po pirmos vilniečių atakos. Taip pat. Ir įsisi dabar nevežio penkite, Simonas Kymantas aikštelėje, čia Džirajas Grantas, prieš jį trys varžovai, Sinica iš nugaros blokuoja Granto metimą. Nedažnai pamatysi, kad Grantas štai tai būtų sulaužytas. Ir toks atsakymas, kitoje aikštelės pusėje, ne mano arenoje, sako Džirajas Grantas. Na, Lietuvos ryto rotacija šiandien irgi mažesnė nei įprasta. Deividas Loganas nežaidė ir jau turbūt drąsiai galime sakyti nežais. O čia gražu. Corey Fisheris Drew Gordonui. Išvykos rezultatas 0-5, bet tie skaičiai Utenos Juventuse jau atitolina nuo tos, sakykim, pagrindinės grupės. Paulius Vailinskas, jeigu nori priminti apie save rungtynėse, atlik tokį metimą. Neįtikėtinai iš aikštės vidurio. Ir turbūt svarbu tai, kad antrąją pergalę iškovotų prieš Klaipėdos Neptūną. Termajus Grantas, koks monstriškas dėjimas iš viršaus. Jie pavyksta įtikinti rungtynių arbitram. Jo, saugus Lima. Kapitonas Lima. Trečiasis jo blokas šiame kelinyje ir tiesiog gelbėtojo vaidmenį apsiėmė dabar Brazilas. Vaidas Pauliukėnas nebeturi ir Šiauliams teks kamuolį persivaryti. Donatas Sabeckis. Stringa aikštės viduryje, perdavimas Gvezdauskui. Gerą ataką susikūrė Šiauliai ir dar Gvezdauskas pataiko iš 3. Tai yra pergalingas sprendimas, Šiauliai švenčia pergalę, štai tokia. Oho,